Hello, this is a test time lesson, and the story time was bucket 6. Šioje pamokoje jūs pasikartosite testui ir taip pat klausysite istorijos ir skaitysite, kuri vadinasi Ras Bucket 6. Atsiverskite vadovėlio puslapį 63 ir pratybų puslapis 61, kuriame rasite test time. Nuo jo ir pradėsime. Kadangi sekanti pamoka yra testas, taigi būtina jam gerai pasiruošti. Read the story. Perskaitykite istoriją. Look at the pictures. Žiūrėkite į paveikslėlius. And the two examples. Ir du pavyzdžius. Labai svarbu perskaityti užduotį iki galo. Write one word answers. Ką tai reiškia one word? Matome, yra du žodeliai sujungti į dieną. Tai vieno žodžio atsakymai. Tai atsakymas gali būti tik vienas žodis. What am I? Kas aš? Turite atsakyti teksto gale. I'm a, aš esu. Matome, tiek brūkšnelių, tiek yra raidžių šiame žodyje. Look at the text. Try to guess. What is it about? Apie ką šis tekstas? I live in a cage. Aš gyvenu narvelyje. I like cheese and I like... Write the word. Įrašykite žodį. Šitokiu būdu atlikite visą užduotį. Čia yra ausis. Jeigu dar aišku. Čia yra žodis skristi, bėgti. Na, o daugiau aš manau, kad viską suprantate. Čia žodis yra valyti. Okay, let's go to the book. Write bucket 6 story. Story time. Istorijai metas. Read and listen to the story. Skaitykite ir klausykitės istorijos. Galite klausytis nežiūrėdami į tekstą, po to klausytis žiūrėdami į tekstą, o po to dar patys garsiai skaityti. Ir lavinti savo skaitymo įgūdžius taip pat tarti. Would you like, įsidėmėkite, would you like to be the captain, Tim? Mėgdžiokite tarimą, mėgdžiokite intonaciją, tai yra balso pakėlimą ir nusileidimą. Bandykite atkurti kuo artimiau tekstui, kad autentiškai paskui galėtumėt savo perskaityti ir kuo natūralesnė kalba, kurios mokotės. Thank you for this lesson. See you in the next time. Bye.